Tai vienas gražiausių Lenkijos miestų ir Baltijos perlas, kurį kiekvienas keliautojas turėtų atrasti bent kartą gyvenime. Myliu Gdansko senamiestį vasarą, rudenį, o ypatingai žiemą. Čia kalėdiniai turgus būna vieni geriausių Europoje. Kai kurios vietos tampa mūsų istorijos puslapiais, prie jų visada norisi sugrįžti. O aš čia lankausi ne pirmą kartą ir aplankyti pačių nuostabiausių pasaulyje berniukų, tai mano krikšto sūnus. Su jais niekada nebūna liūdna, o jų aktyvumas ir gera nuotaika lyg didžiausia banga nubloškia į vaikystės pasaulį. Ir jų klausimai primena, kaip svarbu į viską žvelgti smalsiomis akimis ir nepamiršti gyventi. Apžvalgos ratas, kruizas upe, Antro pasaulinio karo muziejus, gintaro muziejus, turgus, butikai, barai, kavinės ir restoranai. Taigi keletas vietų, kurias galite aplankyti besilankant Gdanske. Su krikšto sūnų tėvų Bartu mus suvedė migracijos keliai ir jiems išvykus gyventi atgal į Lenkiją, aš suradau naujus namus ir šeimą Lenkijoje. Pas juos svečiojosi keletą kartų metuose. Žmonės sako, kad jei draugystė tęsiasi daugiau nei 7 metus, tai jau šeima. Bartas tikras savo šalies ambasadorius. Kiekvieno mano apsilankimo metu atrandam naujas pilis, miestus ir miestelius, miškus ir ežerus. Svajonių ir norų niekad nebus per daug. Keliauti su mažaisiais draugais čia paprasta, beveik kiekvienas parkas turi vaikų žaidimų aikštelę. Kašubijos regionas gali pasigirti ežerų ir miškų gausa, o Barto ir Monikos namai jaukumu, kuris lyg magnetas traukia kuo greičiau sugrįžti. Ačiū už gražias akimirkas, širdžių šilumą ir tą jausmą, kai esi laukiamas. Čia visada gera sugrįžti ir visada liūdna atsisveikinti. Tariu iki greito ir skubu į sekančią vasaros kelionę. Antra vasaros atostogų dalis šiais metais man buvo lyg ilgai sprendžiamas galvosūkis, nes norėjau įvykti kur karšta ar daug turistų, nutolti nuo miestų. Tuo pat metu norėjusi kalnų ir gamtos bei adekvačios kainos. Su Zigi mes draugai dar nuo mokyklos laikų, daugiau nei 30 metų, jos pasiūlymas pakeliauti po Škotiją ir koptis į Benevis su džiaugsmu buvo taip pat priimtas. Pakeliui išpildėm seną Sigutės svajonę pamatyti arklio galvų skulptūras Kelpiai, kiekviena iš jų sveria 300 tonų. Kelias ilgas, turintiems laiko lankytinų vietų daug. Gyvenimas viską sudėliojo geriau nei tikėjausi, sako svajok atsargiai, jos pildosi. Vos įvažiavus į Škotiją pasitinka kalnai ir kalvos, žaliuojančios slėnių pievos, tamsūs ežerai slepiantys legendas apie paslaptingas būtybės, o vėjų nugairintos uolos kalba galinga kalba, tai žemė, kurioje tikrovė susipina su mitais. O kai Zigi pamirždavo, kad šypsena atveria visas duris, aš jai primindavau. Apsistojome Glenevis campsite, kurį visiems rekomenduočiau vykstantiems kopti į Benevis. Labą dieną. Šypsuokis. Campsite'as puikus ir pritaikytas ilgiem vakaro pasėdėjimams, o Benevis iš čia ranka pasiekiamas. Ryte gero oro nutarėm nelaukti ir dar lietui lyjant pradėjom kelionę į aukščiausią Jungtinės karalystės kalną. Agyva, Zigi. Šypsuokis. Benevis Sigutei buvo lyg višnia ant torto. Per porą paskutinių mėnesių jai buvo jau 3 žygis į kalnus ir paskutinis iš top 3 viršūnių Jungtiniai karalystiai. Benevis aukščiausias Jungtinės karalystės kalnas, išdidžiai iškilęs virš Škotijos aukštumų. Jo viršūnė dažnai pasislėpusi debesyse, lyg saugotų savo paslaptis tik atkakliausiems. Pamilau kalnus dėl keletą priežasčių. Kai nori pabėgti nuo kasdienybės, pasigrožėti gamta ir įspūdingais vaizdais, sustiprinti sveikatą ar išbandyti savo ištvermę. Kalnai suteikia ramybę ir tą laisvės pojūtį, kurį supras tik žmogus pamilęs kalnus. Tai ne tik laisvalaikio praleidimo būdas, bet ir dvasinis nuotykis, kuris gydo tiek kūną, tiek vidinį pasaulį. Kelionė į Benevis nėra lengva. Kopimas reikalauja ištvermės, kantrybės ir ryžto. Kiekvienas žingsnis viršūnės link, tai kova su šlaitu, su oro sąlygomis, kurios čia blogos arba labai blogos ir keičiasi kas keletą minučių. Viršūnė 1345 metrų aukštyje. Ir kai galiausiai pasieki kalno viršūnę, pasaulis apačioje atrodo toks tolimas. Stovėdamas debesų apsuptyje, supranti, kad kiekvienas žingsnis buvo to vertas. Ateik čia padaryti. Juk šypsena galingas ginklas ir padeda nugalėti ne vieną viršūnę. Buvo gera matyti, kad tiek daug žmonių myli kalnus ir eilutėje prie viršūnės nuotraukai reikėjo palaukti.
O čia nuliūdinęs vaizdas, galiausiai kalnai moko nuolankumo, primena, kad gamta yra galingesnė už žmogų ir skatina ją gerbti ir saugoti. Šiltos pirštinės ir kepurė šiame žygyje būtų tikrai pravertę, kai mano mieste švietė saulė ir buvo +30, bene vis viršūnėje vos keli laipsniai, vėjas ir lietus. Viršūnė kasmet pasiekia apie 150 000 žygeivių. Sakoma, kad daugiau nelaimių vyksta leidžiantis nuo Benevis šlaitų dėl staigių oro pokyčių, rūko, kritimų ir pasiruošimo stokos. Šiais metais Benevis jau pasiglemžė jauno vyro gyvybę. Reikėtų nepamiršti, kad saugumas pirmiausia ir kad kalnai gali būti pavojingi taip pat. Benevis tai ne tik kalnas, tai išbandymas, nuotykis ir patirtis, kuri man įstrigs visam gyvenimui. Šiuo viaduku važiuoja Hogvarto ekspresas iš Hario Poterio filmo. Tai tikras traukinys ir bilietus norintiems jo pravažiuoti reikėtų įsigyti anksčiau, ypatingai vaikų vasaros atostogų metu. Kelionė link Škotijos salos Kajaus tarsi atskiras nuotykis, už kiekvieno posūkio atsiveria nauji vaizdai. Vingiuoti keliukai mus atvedė į uostą, paaiškėjo, kad visi kelto bilietai užsakyti iš anksto, bet paslaugių darbuotojų dėka mūsų kelionė ir dar vienas nuotykis tęsiasi. Džiaugsmas ir palengvėjimas buvo neapsakomas. Užvažiavus ant kelto denio ir pajudėjus, prieš akis atsivėrė dar įspūdingesnis reginys, tolstanti rūke paskendusi pakrantė. Keliavom į vietą, kur laikas tarsi sustoja, o salą sunku pamiršti. Pasakė, mažai šypsuokis. Ai, atsiprašom, tu kurva. Ai, stop, sakime, špomdamo. Čialant. Ką čia pažiūrėtam šypsuokis? Čia kelionės trukmę nustato avys. Automobiliu siaurais keliukais kilom kalvom, leidomės į slėnius. Džiaugiamės laukinę nepažabotas Kajaus gamta, kuri kartu yra raminanti. Ji kviečia sustoti, įkvėpti gilaus oro gurkšnį ir pajusti, kad čia laikas teka kitaip. Kriokliai krentantis nuo uolų ir atsiveriančios platybės, vaizdas, prie kurio sunku priprasti ir džiugina kiekvienam žingsnį. Žvelgdamas į žalią aukanotą horizontą, dėkoju už viską, ką patyriau šioje kelionėje ir dar kartą ačiū gyvenimui už suteiktas galimybės keliauti. Ačiū ir tau, kad esi su manimi ir tavo palaikymas man svarbus ir padeda augti. Prenumeruok kanalą, komentuok, spausk patinka ir dalykis su draugais. Kajaus saloje gyvena tik apie 13 000 žmonių, o kasmet ją aplanko 100 000 turistų. Jos pavadinimas kilęs nuo žodžio debesų sala ir dėl įspūdingų peizažų čia susuktas ne vienas filmas. Kajaus sala dar vadinama pasakų žeme ir viena gražiausių vietų visoje Škotijoje, o jos tikroji magija slypi rūke, kuris buvo apgaubęs visas Kajų, kai mes lankėmės. Salą palikom tiltų ir judėjom link Ellen Donnan pilies, tai be abejonės Škotijos ikona. Taigi, šypsuokis. Stovi mažoje salelėje apsupta ežerų ir didingų miškingų kalvų. Vėlyvą vakarą žmonių beveik nebuvo ir parkingas buvo nemokamas. Ellen Donnan pilis tai buvo paskutinis tos dienos sustojimas ir mūsų kelionės vyšnia ant torto. Grįžę namo, ne tik turime nuotraukas ir suvenyrus, turime prisiminimus, kurie lieka širdyse visam gyvenimui. Kelionė su draugais tai dovana, kuri niekada neišblėsta, nes tikra draugystė lieka širdyse, nepaisant metų ar atstumo. Ačiū, kas keliavot kartu ir iki kitų kartų. Tomas.